Vadovas, gerbiama Jūsų ekscelencija. Labas vakaras. Tarp tokio klaipėdiško grožio, tarp dievų, sveikinu visą Lietuvą. Sveikinu Klaipėdą su tokia nuostabia švente, kuri yra viena svarbiausių visai Lietuvai. Tai 80 metų jubiliejus ir 55 jūros šventė. Ir ši šventė simbolizuoja viską, ką turime geriausio. Turime erdvę, turime jūrą, turime išėjimą į pasaulį, turime drąsius žmonės, kurie visada gyveno prie jūros ir buvo pavyzdys mums visiems. Turime klaipėdiečius, kurie nieko nebijo. Nebijo jūros, nebijo tolimų kraštų, nebijo būti drąsūs ir nebijo rizikuoti savo gyvybėmis. Be Klaipėdos nėra Lietuvos. Taigi todėl sveikinu jūs visus dar kartą. Būkite ir toliau dinamiškas miestas, jaunas, drąsus, o svarbiausia mums visiems pavyzdys. Sveikinu dar kartą visus klaipėdiečius, svečius ir visą Lietuvą. Ačiū Jūsų ekscelencija. Ačiū už nuostabius žodžius. Greta, ateik čia. Stūpki. Nora, tu. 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 Tu